nes aš esu bandęs ir kitas metodikas visas, tas vedas, bandęs mantras sakyti, ir aš apie Jevgenijų jau buvau žinojęs prieš kokius 3 metus geros. Bet tai, ką buvau išgirdęs per jo trumpas tos video, man labai nepatiko. Sakau, kas čia per nesąmonės, ką aš čia šneka, taigi ne taip viskas. Tai va, o iki tol, va, iki dabar aš mokiausi kitokius seminarus, visai kitokio, tai va, vedinę kultūrą, apie krišnaitus, apie dievą, kalbėti ten iš ryto mantrą kiekvieną dieną, tai tas nepadėjo, prasme. Tu darai tas mantras, kartuoji tuos žodžius, gerai tau padeda kažkurį laiką, bet po to vėl tau blogai, tu vėl turi kalbėti tas mantras. Nu ir vis tiek viskas, nu, blogai. Ir po to netyčia pamačiau tiesioginę transliaciją YouTube, žiūriu apie mitybą. Man tuo metu irgi buvo labai aktuali mityba. Tai įsijungiau, nu, sakau, nu, vis tiek pažiūrėsiu, nes buvo įdomu. Nu, jis taip sulaužė galvą, ten visus stereotipus, viską, galvojau, va, ten negaliu miegoti. Tada po savaitės ar 2 buvo apie pinigus. Tad ten vėl tiek išdaužė galvą, ten viską buvo žiauru. Tai va, po to pradėjau ieškoti, žiūri iš mokyklą, o jau noriu viskas. Na, kad jinai labai konkreti ir tau neduoda taip į kaktą tos informacijos, kad tai yra, sakykime, 2 + 2, tai yra 4. O po to, jeigu bus 3 + 2, tai ką daryt? Tai vėl tada eiti ir klausti, kaip daryt. Tai va, čia tau, tave išmoko pačiam išspręsti problemas, atsakyti į klausimus. Nu, kaip pasakyti, jis labai konkretus, ta prasme, apie neišsiplėtoja apie vieną dalyką, ta prasme, labai plačiai, jis konkrečiai viską susako, kaip, kas, ką reikia padaryti ir taip toliau. Ta prasme, iš vieno žodžio nepriskaldo ten malkų daug, jis konkrečiai viską pasako, kaip reikia daryti. Tai vat, kaip sakiau, tada labiau išmoksti priimti visus kitus žmonės, supranti, kad jeigu jie tave pykdo, tai vadinasi, pas tą turi, nes yra veidrodiniai tie atspindžiai. Nes seniau būdavo supyksti, tai tiesiog supyksti. Nu, negalvoji, kad kažkas ne taip, o dabar supykai, aha, kodėl, kas, kaip, išsiaiškini viską. Ir taip, nu, išaugi. Konkretumas toks. Jo, konkretumas, ką daryt. Nes vedose, tai tiesiog supykai, tai sakai mantrą. Vėl supykai, vėl mantrą sakai. Bet kaip nesupyk? Išmoksi rasti savo patys atsakymus. Išmokino pačiam rasti sprendimus. Ir paleido. Paleido gyvenimą.